Kaune ir Kauno rajone antradienio pavakarą kilusi audra apsėmė gatves, privačias valdas, vertė medžius. Pirmųjų pranešimų ugniagesiai gelbėtojai sulaukė 17 val. 30 minučių. Stiprus vėjas išvertė medį Garliavoje. Vakarinėje gatvėje jis nukrito ant elektros stulpo. Dalies kauniečių namuose dingo elektra, privačias valdas namų rūsius apsėmė vanduo. Gauti pranešimai, kad mieste skęsta prekybos centras Mega, vanduo ėmė skverbti. Ir į daugelį kitų pastatų plaukė ir Laisvės alėja, kitos centrinės miesto gatvės.